pagrosime šitą pakankamai efektingą ir gerai žinomą kūrinėlį, vadinamą Mologanu. Jūs galite rasti labai daugybę versijų su daug apgrojimų, nes kiekvienas muzikantas kažką prigalvoja, susigalvoja, nes jis susideda kaip iš kubelių. Nes galima dalis keisti, vieną po kitos, pridėti improvizacijos ir kitą. Mes kol kas išmoksim standartiškai. Techniką. Žymiai aktyviau naudojamės nykštys. Jis dirba ne tik bosuose, bet užgauna ir ketvirtą, ir trečią, ir netgi antrą stygas. Šitie pirštai galite groti kaip jums patogiau. Ar su šituo pirštu, ar šituo, ar keisdami tik pirmą stygą. Vėlgi visą laiką takto brūkšnį akcentuojam pirmą garsą. Vėlgi gaunasi kaip du akordai. Galima imti kaip E akordą, kaip taip patrauktą pusę tono, vienu skirštį į priekį. Užlaikom šitą dvietuką garsą, kaip paruošę smūgį. Nes mažiukas pirštas silpnesnis ir bosuose kartais suklumpa. Paskui grįžtų į pirmą. Tada bosai antras. Viskas užbaigiama E akordu. Tada akordų junginys, gana standartinis ispaniškoj muzikoj, AE. F ir E. Vėlgi galite paprastai groti, tik F naudot bare. Arba galite visus naudot bare, nes kaip įpratę bare, link būna lengviau. Ir vėlgi pirmą pirštą pakeliam, paslinkam. Ir ritmas, jūs matote, iš pradžių parašyta ketvirtinė ir keturios aštuntinės. Aišku, taip ir trenkiam. Pirštus galima įvairiausius. Ir jį labai efektingai skamba, kada didinamas tempas. Dar nemokite groti gitarai, norėtumėte išmokti, patobulinti savo turimas žinias. Apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti ar individualias pamokas.